Sur la marche à terre, atrodo, bus daug žmonių, kurie ieškoma pačią žiedą pusę metų atgal, o dabar šio vakaro su pačiu žiedą. Žiūrėsiu, kaip debesis veda daugiau. Neklausiu, ar būtų kam nors. Nežinau, kad nereikia. Tik ošiu, virpėsiu, kvėpuosiu. Nes niekas jau man nepriklauso. Nes visi su antspaudu Dievo jame savo veidą nuprausiu. Ir liks tik upė ir pieva. Tai mano mylimiausias eilėraštis, kurį dovanoju jums šį vakarą. Mėnesį atšventusi savo jubiliejų, galiu pasakyti, kad netoks jau jis niekas. Pirmiausia dėl to, kad reikia jo sulaukti, o antriausia dėl to, kad jis man asocijuojasi su aukso amžiumi.
iki jo ėjau laikydama įvairaus sunkumo egzaminus ir stačiau savo pilį. Šiandien pagal žemaitišką tradiciją švenčiu kazilines. Iškėlusi aukštai kazilinių vainiką, reikiu. Ačiū Jums, kad Jūs su manim, nes Jis nebūtų toks įvairias spalvis ir didelis be Jūsų savitumo, be Jūsų norėjimo būti šalia manęs, be Jūsų nustumimo savo problemų ir galbūt geresnių pasiūlymų. Jūs esat šį vakar su manim ir man tai yra be galo, be galo svarbu. Noriu padėkoti Dievui likimui už suteiktas malonės. Malonė turėti tėvus. Nors jų šį vakarą nėra, beje, tėtis jau buvo sugalvojęs ir kalbą, ir sakė, čia modanas susikrovęs ir jau buvo belekas pas mūsų čia, bet taip atsitiko, kad mano mamai sveikatytė sužlubavo ir šiandien jų nėra, bet aš vis tiek noriu pakalbėti apie savo tėvus, todėl, kad mano mintys skatins Jūs galvoti apie mano tėvus. Ir ta bendra mūsų tokia didelė mintis, aš manau, padės mamai greitai pasveikti ir vėl bus viskas labai gerai. Kuo ypatingi yra mano tėvai? Turbūt pagrindinis, svarbiausias man yra dalykas, kad mano tėvai pasižymė begalinę toleranciją. Jūs nepatikėtumėt ir nepatikėsit, kad mano tėvai nie karto nėra man papriekaištavę, kad aš pas juos galbūt per tai atvažiuoju arba jiem nepaskambinu. Jų toks požiūris ir elgesys man leidžia jaustis patogiai savo gyvenime. Atsimenu mano mamos gražią pamoką, dėl kurios labai išgyvenau. O buvo taip, kad kaimynė susirinko ant solelio pasidėti prie mūsų namo ir aš pamačiusi svečius savo kieme, atstraksėjau su saldainiais ir kiekvienai padalinau išskyrus mamą. Nes maniau, kad mama bet kada gali pasimti saldainių. Kai išėjo kaimynės, mama man sako, niekada daugiau taip nedaryk. Jeigu tu vaišini, pirmiausiai turi pavaišinti mane. Tai buvo tokia, taip gražiai pasakyti žodžiai ir taigi, kad jūs neįsivaizduojat savaitę laiko, aš buvau turbūt pati geriausia mergytė. Jeigu kalbant apie mano tėtį, daug ką pasako jau jo zodiako ženklas, kad jis yra dvynys. Tai yra labai įvairiaspalvė asmenybė, greitai keičianti ir prisitaikanti. Mano tėtis labai moka mylėti savo vaikus. Ir tai kartais netgi ta jo meilė būdavo ir trupučiuką ir nereikalinga vaikam. Bet šiandien, kai man 50, aš galiu pasakyti, mylėkit ir lepinkit savo vaikus. Nes tai, ką aš gavau iš savo tėčio, tą begalinį lepinimą ir tą meilę, aš daugiau iš niekur negavau. Taip kad tam vaikystė duota, kad mes vaikus lepintume. Prisimenu tokį atsitikimą, tiesiog mūsų mokykloje, aš tada mokinausi Viekšniuose, buvo tokia Marčiuškienė, muzikos mokytoja, ir Rūtė pažinėjame, Vitelis irgi žino tikriausiai. Tai jos manimo aš buvau labai negarbi muzikai. Jeigu aš vesdavau prasidainavimą, man visą laiką būdavo trejetas. Jeigu aš valdau lentą, man visada yra trejetas. Aš neapsikentusi šitokį nedidybę, pasisakiau savo tėčiui. Ir ką jūs manot?
Sekančią pamoką aš gaunu penketą ir aš esu pati gabiausia muzikoje. Aš dar vaikas būdamas supratau, kokią įtaką daro mano tėtis moterim. Jis yra beje ir dabar man jis gražus. Jis gražus. Ir aš didžiuodavau visada savo gražiais tėvais, nes aš pati mėgdavau stebytis prieš veidrodį. Man tai buvo svarbu. Apie tėvus, žinoma, galima šnekėti daug ir jūs jau man atleisit, kad aš tiek daug šneku. Dar noriu pasakyti, kad mano mama verda tokius cepelinus, kad jūs net neįsivaizduojat. Kas yra ragavę, Violeta yra ragavusi, jis tikrai gali pasakyti, kad yra patys skaniausi cepelinai. Taip pat noriu padėkoti savo vaikams. Ir tuo savo sprendimu padarė mane pačia laimingiausia mama. Aš buvau jauna mama. Todėl augau, brendau, klydau kartu su savo vaikais. Jie buvo man draugai. Todėl, kad Dievas jaunai mamai davė subrendusius vaikus. Jie mane užaugino. Ačiū, Rokai. Ačiū, Sigutė. Labai noriu padėkoti, kad šį vakarą yra mano mylimiausias krikštas sūnus Martynas. Kai Martynas gimė, aš savo mamai sakau, aš nieko gyvenime taip nemylėsiu, kaip aš myliu savo Martyną. Mama palingavo galvą ir sako, mylėsi. Ir iš tiesų jinai buvo teisi. Po Martyno gimė Lukas. Ir aš dažnai pasiklystu, kuris mano krikšto sūnus. Nes Luką myliu lygiai taip pat žiauriai. Žiauriai labai. Ačiū Lukai, ačiū Martinukai. Aš atėjau į šį pasaulį atlikti kažkokios užduoties ar misijos, kaip ją pavadinsi. Manau, kad tai nebuvo numatytas didelis grandiozinis darbas. Veikiau būti džiaugsme, suprantant paprastus dalykus, kurie daro mane laimingą. Supratau, kad pasauliu netikiu, bet pasaka tikiu. Supratau, kad harmonija galima saldžiausiame žodyje laisvė. Supratau, kad mažas mažytis žodelis nežinau yra man pats vertingiausias. Nes jis turi galingiausius sparnus. Supratau, kad iš visų pasaulyje žmonijos sugalvotų pramogų pati nuostabiausia yra knygų skaitimas. Todėl, kad tik su knygom gali būti laisvas, gali sužinoti įvairių epochų žmonių mintis, gali stabtelti ties žodžių įsiminsiančių visą gyvenimą, gali nuskrieti bet kur, net į glūdų į Sibirą. Taip man atsitiko tada, kai mes su Vladu, eidami iš stadiono, įsišnekėjo, jog Vladas rašo tremties atsiminimus. Pasisiūliau rankraštį atspausdinti. Vladas sutikęs, kad tai padaryčiau, man suteikė galimybę prisiliesti prie jo minčių ir gyvosios istorijos. Esu jam labai dėkinga, bet ir ne vien už tai. Aš esu dėkinga, kad galiu bendrauti su jo šeima, su labai miela šeima. Ir man tai daro didelį malonumą. Ačiū. Aš turiu darbą.
Žmonės paprastai sako, kad darbas turi tris teigiamus dalykus, bet manasis turi keturis. Pirma, kad jis turi penktadienį, antra, kad jis turi atostogas, trečia, kad jis turi atlyginimą ir ketvirta, kad aš turiu Linutę. Ačiū, Linutė. Gyvenimą nuspalvino dar iškesnėms spalvom, už kurias aš esu labai dėkinga dviratininkam. Jie yra nuostabūs žmonės, jie yra tokie kūrybingi ir tokie dideli. Ir apie juos taip pat būtų galima šnekėti labai daug, bet aš tik pasakysiu pagrindinį bruožą, kuo dviratininkai išsiskiria nuo mirtingųjų. Tai savo kūno konstitucija. Jie labai raumeningi ir dideli. Liucija, pasirodyk, prašau. Įsitikino. Kokie baisus dviratininkai. Tankis dviratininkai. Koncentruojant. Esu dėkinga savo draugam, kurie atsirado iš niekur. Tiesiog gyvenimas turbūt norėjo pasperimentuoti ir pasižiūrėti, kas ilgiau ištvers, kaip mano viena draugė sako, su ta nežabota kumelė. Tai jūs ištvėrėt ir todėl aš esu taip pat labai labai dėkinga. Aš neįvardinsiu visų savo draugų vardų, tiesiog turbūt žinot, kam skirti tie mano žodžiai. Ir dar noriu, 50 metų sulaukus, aš supratau tokį dalyką, kad negali būti žmogus nuobodesnis tada, kai jisai pasakoja savo sapnus. Bet aš vis tiek pasinaudodama šitą progą, noriu papasakoti savo sapną, kuris mane aplankė prieš maždaug 2 mėnesius. Sapnuoju, kad aš su savo Roku ir Sigutė iškilaujame gamtoje, ateina vakaras, aš kloju jiem lovą mašinoje. Kadangi vietos mažai, aš palipu miegoti ant daržinės ir stebiu savo vaikučius, ar viskas gerai, ar tvarkoje. Staiga pamatau iš miško ateinančią didžiulę juodą mešką. Aš jau buvau bebėganti gelbėti savo vaikų, kai šalia mano vaikų išdygsta žemaičiai. Vaizdelis buvo toks. Gina vadovauja paradui, Steponas kaip visada pilsto. Ir tokia mintis ateina pas mane. Nesirūpink, su tavo vaikais bus viskas gerai, nes žemaičia meška nieko nepadarys, nes jį herbė tai meška. Štai koks mano sapnas. Dar ir dar bebaigiant noriu tiesiog dar kartą palinkėti jums gražaus vakaro ir noro pabūti gražiai šį vakarą. Noriu dar nusilenkti savo žemaičiam, nes tas vakaras yra didelė dalimi dėl to, kad aš buvau ne viena. Ir jeigu manęs paklaustų, kas aš būčiau be žemaičių, nelabai galėčiau pasakyti, bet kas aš esu, galiu. Aš esu rami, aš esu saugi, aš patiriu tuos jausmus, kuriuos galima patirti esant tarp artimiausių žmonių. Aš visada į juos remiuosi,
Ir visada lieku su jais ir aš manau, kad jie tą patį jaučia. Labai daug šnekėjau, todėl nenorėdama įkyrėti jaunesniems, kurie sako, kad seni žmonės labai daug šneka. Bet aš dar noriu pasakyti tai, kad jeigu 50 metų tu išgyveni, tai iš tikrųjų tu turi teisę atsistoti ir šnekėti vien dėl to, kad tas 50-metis turi jubiliejų, kuris leidžia pasipuikuoti ir leidžia patenkinti savo ego, kai tu stovi, šnekėji ir visi tave klausys. Tai ačiū jums uždėmesi. Rimtoji dalis baigės. Prasidės laisvoji. Jai vadovauti paprašiau neįlinės asmenybės, mano draugės, didžiai gerbiamos, mylimos, jos ekscelencijos, Žemaičių kultūros draugijos Panevėžio skyriaus profesorius. Mėla Nijolytė šio vakaro karalienė, mėli visi draugai. Iš tikrųjų, mes esam patys pačiausi draugai Nijolė. Ačiū tau, Nijolė, kad tikrąją savo jubiliejaus dieną tu pasirinkusi patį geriausią sprendimą susitikti, susitikti, praleisti tikrai su pačiu mylimiausiu žmogumi. Visgi, dar ir mūsų kvietė. Ir su mum norėjai pabūti, kad ir truputėlį vėliau. Nes paprastai žmonės renkasi taip, arba kelionę, arba vanus. Tu pasirinkai abu variantus. Nenuskriaudėjai nei vienų, nei kitų. Šiaip, kai visada galvoju apie tave, galvoju, nu ką tu tokio turi, ko galbūt neturi kiti žmonės. Tai yra, kad trauki žmonės, kad tikrai begalinė trauka. Ir galvoju, kas yra, kas yra, kodėl? Ir galvoju, pasakysiu, šiandien, nors tai pada nesusakysiu. Turbūt todėl, kad ne dėl to myliu tave, kas tu esi, o dėl to, kas aš esu šalia tavęs. Aš šalia tavęs dažnai pasijaučiu ir gražesnė, ir negu kitiem, ta prasme, neužtokinėm jo. Ir gražesnė, ir geresnė, ir protingesnė, ir sumanesnė, dėl to, kad tu taip sakai. Nes tu randi gerą žodį. Taip ir linutė linksi, ir kita linutė linksi, absoliučiai tiesą sakau. Taip, kitas dalykas. Lietuviai yra geri žmonės, ir kai kažkam yra sunku, jiem visai nesunku yra kartu paliūdėti, užjausti. Bet labai reikia būti didžios dvasios žmogui, kad tu tikrai džiaugtumės draugo sėkme. Ar mažesnė, o kartais ir didelė sėkme. Prisipažinkim lietuviai, ką mes turim tą tokį paslėptą. Liūdėti mes draugę norim, bet džiaugtis iš tikrųjų visą širdim. Mes kažkodėl atidedam, o gal ir visai nustumėm. Tai manim. Čia, man atrodo, yra ta tavo visa ir paslaptis. Kodėl tu turi pačius pačiausius draugus? Nes tu juos myli. Tu juos myli tikrai ne kažkokia išgalvota meilė, bet tikra, tikra, pačia, pačiausia. Ačiū tau už tai. Kadangi tu labai ilgai šnekėjai, aš dabar tik pasakysiu, ir šiandien daug šnekama, manau. Visgi, sudainuokim ilgiausių metų. Sudainuosimės, tik tai ką pasakysiu. Mes, aišku, norim tave sveikinti. Norim tave sveikinti su tuo jubiliejum. Bet ne dėl to, kad taip atrodo greitas laikas praėjo ir atėjo.
data. Ne dėl to, o dėl to, kad tu į tą datą atėjai, būdama ir sveika dar, ir graži, ir šmaikšti, ir visokia, kokią mes tave matome, ar ne? Kad mums kitas o tu jau o įtrečiai, mes tave ir sveikinsim. Ir šiandien sudainuosim ilgiausių, gražiausių metų ir išgersime šampaną. Būtent dabar. Vienas draugės, tikiuosi, jūs šampaną atnešite. Tikiuosi, mes sueisim į glaudą. Kelią, kaip tu sakėjai, išminties link už šį vakarą pakelti. Ilgiausių metų linkime, ilgiausių metų linkime, ilgiausių metų, ilgiausių metų linkime. Laimingų metų. Tai yra Nijolės tėvelių pasitikimo ir pasveikinimo. Taigi va, kadangi viskas susiklostė taip, kad šiandieną jie bus stebė tik tais iš Mažeikių, mintimis yra su mumis, tai va, Nijolytė, šitas toksai mažas dėmesio ženklas yra skirtas tavo mamytei. Ir aš šeštadienį nuvesiu prie traškio, prie tavęs, daugiau nelakstyk. Aš matau, kaip jie gražiai
vienas su kitu. Ir, ir sakau, visiems vyrams turėtų būti Vladas pavyzdys, kaip jis gražiai moka apeiti savo žmoną, kaip Eugenija visada moka paglostyti, gražių žodžių pasakyti. Ir, ir tas dalykas, kad jisai trupučiuką vyresnis už mane būdamas. Trupučiuką. Ir lekia, kaip, kaip turi būti, kaip zuikis per stadioną. Tai aš galiu pasakyti, kad mano tėtis nieka nėra, nu trupučiuką dviem metais, ar ne? Jaunesnis. Jaunesnis. Dviem metais jaunesnis. O jisai nelaksto, kad zuikis tikrai. Tai va, vyrai, žiūrėkite Vladą ir klauskite jo, jisai, man atrodo, pasakys, kaip reikia gyventi sveikai ir kiek atrodyti gražiai. Ačiū. Iškojau tai ne jos, iškojau Panevėžy Žemaičio tos draugijos. Ir internete niekur nebuvo jokių telefonų numerio, domenų ar dar kažką tai. Ir per vieną kolegę tiesiog susipažinau su Nijole, kuri po šiai dienai man yra ne tik draugė, ir ant bendrų pomėgių turi, bet ir iš tikrųjų to viso Žemaitijos klubo kaip ir vienas iš tokių simbolių ir pamatinių tų tokių kolonų. Ir žmogus, su kuriuo gali ir laiką leisti, jeigu aišku jie turi, kad labai retai būna, ir kuris visada, visą gyvenimą visur skuba, pilna veiklos, ir nepaisant to, kad vaikučiai yra toli ir, ir, ir pilna draugų, pilna supančių, mylinčių žmonių, o štai norėčiau ir palinkėti Nijolę. Linkiu tau dar ilgų, gražių metų ir juos gyventi taip, kad kiekviena akimirka būtų kaip paskutinė. Ačiū. Neseniai, tai vos už mane yra jaunesnė, vos mes šventėm jos jubiliejų. Ir buvo tokia situacija, kad nu, man irgi reikėjo pasisakyti ir aš nenorėdama kartuotis, bet iš tikrųjų va, aš pasakiau tiesą, kas mus, kaip mes su Rita susipažinom, kas mus sieja ir kaip apskritai jinai mano gyvenime atsirado, tai aš ir pasakiau tiesą, kad kai Ritos nebuvo Žemaičiuose, tai aš įsivaizdavau, kad aš esu graži, bet kai atėjo Rita, jinai nurungė visas moteris ir aš savotiškai kartais ir pavaidinu didelę draugystę, o moteriškos ambicijos tai yra vis dėlto. Tai, o su Rita vat, sieja irgi vat, bendri pomėgiai, nes Rita mane visą laiką nervuoja dėl to, kad jinai slidinėja geriau, tenisą žaidžia geriau, viską daro geriau. Ir jau aš visą laiką tokia nabagiu, tokia vat. Bet bendraujant su ja, aš galiu temtis. Ačiū Rita. Taip supratau, kad Rita tai yra Nijolės idealas. Etalonas. Siekinys. O tu irgi nori užaugti? O kodėlgi ne? Va, mano sūnus aukštas ir aš aukšta galiu būti. Dabar mažu. Mėloji ir mėlyjeji. Anglų patarlė sako, stiprus žmogus ir krioklys skinasi savo kelią. Ir šitą patarlę tiesiog, man atrodo, kiekvienas sutiksime, kad galima drąsiai šį vakarą ir bendrai dedikuoti Nijolei, mūsų Nijolei. Kaip ir šią minutę man rikiuojasi tarsi malda žodžiai. Tėvai, vaikai, atsakomybė, pareiga, tiesumas, teisumas, tikėjimas, viltis. Tai neįlėžtis. Ir jokių būdų neužkeikimas. Tai tikrai malda. Kur tu, mėloji mūsų draugė, kaip marška kasdien užsikloji, ir per gyvenimą, kaip tu moki, šukuoseną pataisai, pečius ištempi, platų žingsnį, ir kas dar? Aktorinė šypsena, tarsi eitum į kasdienio gyvenimo žaidimus. Ir iš tavo lūpų niekada nekrintantis liuksas, fain! Na, ne taip pas Nijolė, visada pas ją liuksas ir fain. Iš tikrųjų, mėloji, esu be galo dėkinga likimui. Jisai buvo man labai dosnus, suvedimus. Suvedė su tavim stiprią asmenybę. Gilia kaip visada ir esančia visur ir visada.
Džiaugiuosi turėdama galimybę šiandien ištarti nepaprastai didelį, didelį va tokį didelį ačiū už tai, kad tu buvai šalia, kai man beprotiškai skaudėjo. Tu buvai šalia, kai iš džiaugsmo plyšo mano širdis ir tu visas tas akimirkas puikiai atsimeni. Ir aš dar esu ypatingai dėkinga tau už tai, kad tu moki sugebi būti be galo gera draugė ir mano vaikams. Aš tau tą terbalą šiandien įteikiau ten nuo vaikų palinkėjimai, nuo tavo Karolinkos, kaip tu ją vadini, nuo Laimono, su kuriuo tu slidinėjai kartu. Iš tikrųjų, nuoširdus ačiū. Mėloji, mus šiek tiek skiria atstumas dabar, bet patikėk, širdyje buvai, esi ir būsi visada. Aš daug galvoju apie tave ir pabandžiau, sau leidau tave nupiešti. Nupiešti tokią, kokią aš tave jaučiu, tave matau ir patikėk, va čia aš tave turiu. Tave atvira. Tave nuo širdžia, tave gilia, tave paslaptinga, tave brandžia, kai kada be galo sunkiai nuspėjama, bet šalia kartu ir labai labai nuo širdžia gera. Tave dvasiškai turtinga ir labai labai šilta. O svarbiausia, žinodama, kiek tave gyvenimo vėjai mėtė, su kuriai įvairiausiai suko, tu vis tiek išlikai tauri, ori, graži, kvapni, kurią galima džiaugtis, kurią galima didžiuotis, prie kurios visada norisi prisiglausti, kurią norisi turėti, apkabinti. Dar kartą kartoju, aš tave tokią jaučiu, aš tave tokią turiu, tu man esi, buvai ir būsi pati gražiausia gėlė. Aš įsivaizduoju, kad aš čia labai gražiai nupešiau, bet tai yra mano jausmas. O už tą gėlę aš esu dėkinga be galo tavo tėvams, labai gailiuosi, kad jų šiandien nėra. Iš tikrųjų labai norėjusi apkabinti ir padėkoti jiems. Ir kartu tau, tavo šeimai, tavo pačiam, patiems artimiausiams, norėčiau palinkėti Ingeborgos Faulkner eilėraščių pagrindinė mintimi. Nėra žemėje nei vieno žvirblio be jo valios. Nėra nei vienos netgi nuvytusios gėlės, nei vienos nukritusios ašaros be jo žinios, be jo esančio visur. Meldžiu Viešpatį, stiprybės, palaimos tau, tavo patiems artimiausiam, šilumos ir jaukumo tavo šeimai. Tegul Viešpats būna žiburiu tavo kojoms ir šviesa tavo akims. Su didžiausia meile apkabinu tave. Tai yra iš tikrųjų. Bet tai yra kažkas tokio, ką aš suradau savo gyvenime. Nes aš esu netekus mamos ir man Jolė yra tikrai kažkas tokio, kuri man patarė, man pamoko. Ir aš kiekvienam jūsų linkiu surasti tokį žmogų, tokį perlą savo gyvenime. Už tave, Jolė, ačiū, kad esi. Mano varykas! Ne kartą ir na, mes turbūt mažiau esame įpratę bendrauti žodžiais. Mes panaudosiu dabar tokius tris žargonus, tai yra SMS-ai, Facebook'as, e-mail. Mes daugiau tais, reiškia, tom priemonėm bendraujam. Kalbėti nebemokam. Jo, kalbėti mes nebemokam, jaunimas. Tiesiog gestų kalba daugiau. Va, taip. Bet pora, reiškia, vis dėlto vis tiek, čia daug buvo išsakyta tų gerųjų, reiškia, savybių, Nijolės. Aš tai gal porą taip tiesiog paminėsiu ir pabandysiu pavyzdžiais, reiškia, papasakoti. Tai pirmas dalykas yra drąsa. Drąsa, tai maždaug galite įsivaizduoti su keturiais
vaikais išvažiuoti vienai prie ežero, tai, nu, toks, aš tai nedrįžčiau, ne, šiais laikais tikrai nedrįžčiau. Nes, nu, visko būna su mažais vaikais, bet Niolė savo, ai, sakė, šokam visi ir varom prie žiūrų, žinai, tai čia, nu, super, žinai. Antras dalykas – optimizmas, tai va, kaip irgi minėjote, reiškis, kad ir blogai, bet viskas super, viskas normaliai, reiškis, ir tas optimizmo iš tikrųjų yra užkrečiantis kitus. Ir tikrai, va, man tai imponuoja ir aš pats tai savyje tai naudoju, reiškis, kad ir yra labai blogai. Visą laiką, sakai, yra ok ir tas vis tiek sukas į gerąją pusę. Tai va, tai, sakykim, tai, kas man patinka. Kas man dar patinka? Man patinka ramybė, reiškia. Pas Niolgį atvažiuoja, stresas, koks jis bebūt, jis visą laiką dingsta, jis ta rami aplinka, tavo namų aplinka. Reiškia, netgi mums turbūt, mūsų šeimoje tokį kryptį parodė, kaip reikia įsirengti namus, kad būtų ramybė namuose ir ta taika. Tai va, tokie pagrindiniai dalykai, ką aš norėjau pasakyti. Ačiū. O kodėl aš važiuodavau su keturiais vaikais prie ežero? Tai Martynas kaltas. Iš tikrųjų, aš važiuodavau va su Lukučiuku, su Rokučiuku, su Sigučiuku ir su Martynuku. O Martynas buvo pats vyriausias. Ir aš sakydavau, Irutė mano pusėsėlė, jeigu kas nežinot, va, Irutės vaikiukai čia yra, vaikiukai Irutės. Tai aš sakydavau, Martynukas važiuoja, viskas tvarkoja. Nes Martynas, tai buvo fantastika, jisai vaikas, būdamas vaikas, jis buvo visą laiką suaugęs. Ir aš žinodavau, jeigu su Martynu važiuoju, jeigu man suges mašina, Martynas suremontuos, a jeigu nesuremontuos, tai jis patars, ką man daryti. Be jokių problemų. Tiesiog pats geriausias vaikas. Ir jam pasisekė, jis gavo pačią geriausią Agnytę. Ir pats geriausią vaikiuką, va. Aš iš šiuolaikinį, iš viso nebegalbės. Galiu dabar išgerti. Jau po trijų kalbų ar dar kažką? Gal kažko kas antrus? Kas trečios? Gerai. Dabar kita tema. Tai įsakėm po kas antrus? Trečia. Jūrės trečia. Gerai. Laikytis rogai nesutai. Nežinau, net ar spiečia. Iš tikrųjų, jūs taip labai mano mamai daug gerų žodžių pasakėte ir net nežinau, čia ar spėja, ar nespėja, turbūt, galbūt mes turbūt tolygiai su mama, kaip ir jūs daugiems čia pasakėt, kad jaunatviška ir panašiai, ir tas mąstymas turbūt toks pat, kaip ir mano, ypač kaip ir mano sesės, kurios gaila nėra, bet čia, aišku, su mintimis turbūt, Olandijoje, tai mes turbūt, aišku, nelabai sutarėme ir charakteriai viskas skiriasi, labai smarkiai susiesia labiau skiriasi. Tačiau, kaip pasakyti, aš neskaitau, kad mūsų bendravimas buvo ten mama kažkaip aukščiau ar panašiai, mes visgi, galbūt tas ir įtakiau ir mano kažkokį charakterį turbūtėlį tokį stačio kiškumą kartais ar panašiai. Tai mes labai tolygus buvom ir iki šiol, tai čia turbūt nieks nieko nesivaiko, o labai man labai malonu, kad aš galiu pajokauti visiškai šio laikinio jaunimo, reiškis, kontekste. Ir aš galiu ir kažkokį ten ar kiks pažodį ir kažką, kuris galbūt kitose šeimose nesukuria tokio žavesio, kokio mūsų buvo. Bet aš esu labai laisvas ir man ta laisvė labai malonu iš tikrųjų. Kad ir kaip skirtusi mūsų charakteriai, aš visgi, kaip sakyti, ačiū, kaip sakome, kad esi jaunatviška. Bet žinokit, Rokas yra toks bjaurus mano vaikas. O žinokit, kai jisai buvo mažas, jisai jau gimė, va rimtuolis, toks rimtuolis. Ir kad mes su draugė eidavom ir mes žvengdavom, visas Panevėžys kleidžiasi, mes juokiamas. Tai Rokas pasakydavo, aš su jumis daugiau neįsivengiu. Jisai buvo rimtas, tvarkingas, diplomatiškas vyras. Bet jis, nu,
ką, žmogus neapsikentė ir išvažiavo į Vilnių. Bet šiaip tai, aš nežinau, kažkaip vat, prie Roko turi būti ir Lukas. Nu, aš negaliu, vat. Tai man dabar kalbėti. Ne, ne, čia vieno Roko yra jų ratė. Tai mes ką vieno pasakėjim. Na, prie jų ratė, tai. Prie Roko yra jų ratė. Jas. Nekalbėsi, nekalbėsi. Ne, ne, aš jau galiu pasakyti, kaip mes suvalgėme. Na, dar čia tokia sakas. Ne, kaip Rokas atvežė, tiksliau, net nežinau, net neatvežė, aš pati važiavau susipažinti, kaip sako, nu važiuoju pas mano mamą, sakau, nu baigtų tu ką čia, o man visą laiką, jei jau pažindinėsi su tėvais, jau toks jau kažkas, čia jau rimčiau kažkas. Tai man buvo labai taip. Net nežinau, taip keista, aš išlipu iš mašinos, Rokas taip lipo laiptais, aš tavo prie mašinos. Ne, Rokai, neįsiu, sako, čia tavo mama, nu tai kaip aš suprantu. Nu tai sako, taigi viskas normaliai, sako, taigi čia mano mama, sako, tai va, mama. Ne, ne, žinok, pamatysi, nu tokia, sako, sueisit jūs. Sako, ne, kažkaip, nu gerai, ir aš taip pat. Nu jau viskas paskambina, atidaro duris, ir sako, oh, ir va tas toks, nes ir man tas prisimės visą laiką išliks ir po to, kai mes kitą rytą išvažiavom, man buvo visą laiką, nu, tikrai prisiminsiu tos žodžius ir sakom, tu Jūratė, tu nieko, jei su Roku nieko nesikartu, nu jis toks. Bet žinok, sako, visada esi laukiama ir man va tie labai nuoširdžiai žodžiai nuskambė iš tikrųjų, kad žmogus, kuris mato mane va pirmą dieną, va taip nuoširdžiai pasakė, visada esi laukiama ir iš tikrųjų, nu, man tai įsiminė ir tikrai. Labai ačiū. O Jūratė? Nes dar aš apie Jūratę noriu pasakyti, kodėl man Jūratė labai miela, labai faina mergitė, todėl kad jinai žemaitiškai prabilo. Taip, mano mama iš Šilutės yra, tėvas iš Telšių, tai moku žemaitiškai ir suprantu ir man labai patinka ta žemaitė. Va, aš nesta. Nu, Roku pasirūkau, bet galiu. Galiu. Atvažiavo pirmą kartą ir aš savo, aš čia apie virtuvę, čia dirbu, čia tvarkausi ir jinai prabilo žemaitiškai. Nu tai kaip nemylėti tokio gero vaiko? Jo, aš irgi su dėlėm tikrai neturiu tokių dar gabumų eilėm kalbėti, bet aš laikas kažkaip savas laikas sakau ir sakysiu, kad aš tikrai turėjau labai gražią ir nuostabią vaikystę. Be abejo, tai pirmą reikia padėkoti mano tėvams. Ir taip jau gavosi, kad aš tikrai daug laiko praleidau kaime galvoje. Ir tam kaime, aišku, buvo seneliai, buvo Rokas, kur aš galiu drąsiai sakyti, kad jisai mano brolis yra. Ir be abejo, ta mano vaikystė didelė dalį sudarė Nijolė, nes taip jau lėmė, kad iš tikrųjų Nijolė mūsų Roku labai daug globojo ir jį reikėjo ir pagosdavo, jį reikėdavo ir pasakyt, iškis gal ir pabardavo, nemuždavo, aš kažkaip vis galvoju, bet nebesimėjau. Jo, bet iš tikrųjų, va, tas toks, aš manau, dėl to, nežinau, ta tokia didelė dalim savo vaikystės, tikrai, kuris sakau, esu labai patenkintas, drąsiai galiu pasakyti, kad yra Nijolės dėka, nes jos tas toks pavyzdys, nu ne, kaip keturis vežiu, aš nepamenu kažkaip, gal ir vežiu. Molėtus varėm. Gali būti, gal mes dar per maras buvo įbūkai. Gali būti, tai va, tai iš tikrųjų dar kartą didžiulis Nijolei ačiū. O kas liečia dėl tos, čia buvo irgi tema tos jaunatviškumas, tai vienareikšmė, aš galiu pritarti tiek Rokui, tiek savo broliui, kad gal kaip tikrai pas Nijolę atvažiuoja, Nijolė tikrai pasitinka fantastiškai ir sakykim, tom temom, su kuria jie gali diskutuoti, yra nuo iki, be jokių kompleksų, savo nuodėmes, kur gali išpasakoti, kad nereikia net į bažnyčią, ir gali pas Nijolę atvažiuoti, išsipasakos ir palengvės dar geriau negu po bažnyčią. Tai tikrai ačiū jai už tai ir tikrai esu dar kartą Nijolę, kad čia visi ir kad būsi didelę pagarbą, ačiū tau. Neiktų naktį, rupūžį kažkoks SMS. Prabundu, SMS tai yra Morzenka.
ti. O man pasirodė, kad ti. Tai reiškia, jūreivystė toks yra signalas, spasaitė naštą dušą. Galvo, kas yra? Skaitam ton žinutė, raidėm parašytą. Su NN, NL. Galvoju, kas čia yra? Aš neiktų su motriška nauja. Pagalvojau, kad su nauja motriška nauja langa. Telefon, skombina. Savo kundu ten durnioj. Sako, mes trys raganelis prie jūros dabar palangu, o tyvori ten buvo. Ir sako, reiškia, mes šposijam geriam šampanį, tai visko. Nu tai... Ikuntas reiškia, su naujas metas. Nu, reiškia, su naujais metais nauja laimė. Aš pagalvojau visą kitą. Ir dabar mes kompiai, kada ten susirašinėjom ar internetu, tai pabaigėm. Dabar Ana man sako, pasakai kokie įrašai, mes čia trys bobelės. Ir on ant greitų, naktis tik prabūdau, bet man jokių problemų nėra. Ar įsivaizduoju, vės ten reiškia, visą kavą. Norėčiau aš būti tam įsivies. Bučiaučiau, galmonėčiau, priglaušiau, jei būčiau aš tavas įsivies. Šušukaučiau, nuprauščiau, galmonėčiau, jei būčiau nematoms kapies. Iš už jūrų, už marių vakarių, jei būčiau nematoms kapies, aš tau skarą, kap žarą parneščiau, jei būčiau aš tavasis vies, bet dėja ne. Tai va, vis laikiau, man šnekėdavau, kad jau, o jau glodienienė, jau ir gaspadienė visuoti kituoti, o jau mes tai jau čia tai paprasti žmonėlė. Nu va, tai Vytils, laba fainė, kad mes susitikom. Ar čia žemaičių draugijo ir va kažkap, nu labai faina, kažkap tas glodėjas, tai jau čia daktars, jau bijuok prie moprei, o čia va dabar visi žemaičiai, visi veinuodė, jokių skirtumų nie, tai labai faina. Ačiū Vytėliu už draugystę. Visada sakau, ir iš aušro šviesus gimtadienio rytas, vadinasi, čia mano viskas yra pasakyta. Dabar jeigu apie Nijolę, čia galima pasakyti labai daug gražių žodžių, bet yra toks rusiškas posakis, siemi babai stervai. Čia man toks pasakymas, tinka ir Nijolė, ir man, ir viso moten, ne violetytė, nes na tik akių. O dabar aš jau tokį papasakau situaciją, kaip ir iš aušro šviesus gimtadienio rytas. Ruduo, 6 valanda ryto, pakabinu tokį buvusį kolegą, dabar taip sakau, važiuoju sveikinti Nijolės. Kokį mes tavo įsijų paėmėm, neatsimenu, apibadėm lapai. 6 valanda ryto, trrrrrr, jis skambutėsi Nijolės duris, atidaro, taip stovi tokia apmusijus, dantis nevalyti. Dabar. Mes sakom tai su gimtadieniui, taip. Išsivirkit kavos, nu mes, aš nusirenku į virtuvę, verdu tą kavą, šitas Kęstutis stovi toks, susimersiu, kaip visi vyrai, 6 valandą pakeltų normalų vyrą, važiuojam sveikinti kolegį, Anioli, tai pasimetus tokio, paskui sako, jūs mane sveikinat, jėsus, aš neišviriau kavos, nes neroks, sako, aš jau kavą išviriau. Tai va, čia yra mūsų tokia Anioli, žodžiu, bet kuriu atveju, ar naktis, ar rytas, ankstyv, jie gali prikelti, jis tada bus nuotaikos, ji neišvarys, ji neparodys blogos nuotaikos, aišku. Tai va, ir iš aušro šviesus, gimtadienio rytas. Tu nebuvai, bet jeigu žmogu, jeigu aš sakiau... Aš nesusijuokiau kažkai. Nieko, bet tai nereiškia, kad aš neišvėriau kavos, ir po to tu tiesiog, nu, diena prasidėjo gerai. O šiaip ten įvalė, kai visada, sakau, daug buvo gražių žodžių, aš visą laiką atsiminsiu, buvo tokia situacija, kaip mane atsiminsiu, Judita atbėgot vieną belėmenuko, gelbėt manęs, mane buvo taip užpuolė, gelbėjo, atbėgo draugės gelbėti ir šiaip. Būdavo darbė, nulėkite... Nu, nebepasakau. Noriu tokią pasakyti, būdavo darbė, taip, žinai, sakau, nebegaliu, sako, davai taip greitai apie bernus, taip, permetam porą tokių ir viskas, ir vėl mes kaip jie tik plaukis iš plaukis, ir pirmin, ir užbėgim už tai, kad visada Į kartais nepasisaukai. Pasilgsta baltos spalvos, tikrų žodžių tiesos. Ir taip norisi kartais
jai sušukti, nenuokite žmonės, sukėti, pats savo. Tada viskas netikra, nevietus. Atrodo, kad jis nenuplaus netikėjimo, nalo, apgaulės. Pasilgsta baltos spalvos. Labai pasilgsta. Galbūt tada ir suvokiau Antuano de Saint-Exupéry žodžius iš Mažojo princo. Kas skaitė, tas prisimins. Tu pats kaltas, pasakė mažasis princas. Aš juk nenorėjau, kad tau skaudėtų. Tu pats norėjai, kad aš tave prisilginčiau. Taip, žinoma, atsakė lapė. Bet tu verksi. Taip, žinoma. Reiškia, tau dėl to blogą? Ne, paprieštaravo lapė. Man gerai. Nijolė mane prisijaukino. Manau, kaip ir visus čia susirinkus. Mane paskatino net ir be progos baltom eilėm su jie bendrauti. Pažadino kažkur giliai mėgojusi norą bendrauti kitaip. Tas vertybės, kurias turime šiandien. O šiandien mes turim tikrai didžiulę dovaną ir didelę vertybę. Ir labai gerai, kad mes galėjom savo kelyje sutikti tokią draugę Nijolę. Manau, nesuklysiu pasakydama, kad jinai yra kiekvienam draugė. Visiškai nesvarbu. Pagal rangą, pagal luomą, pagal turtą, pagal amžių, jinai yra draugė. Tai yra vertybė. Reikia vertinti tai, ką mes šiandien turim. Nes niekada nežinom, kiek ilgai galėsim turėti. Dovana. Dovana Dievo. Manau, yra dovana. Kita dovana yra tavo tėveliai. Ar kiekvieną šiandien galim pasidžiaugti, kad turime tėvus, abu tėvus, ir kad jie gali būti su mumis, ir kad gali būti tokia diena, kada likimas padovanojo jubiliejų, padovanojo šventes, turėti tėvus. Mėla Nijolė, tavo vardu visų esančių čia draugų vardu noriu kreiptis į tavo tėvus, į tavo mamytę ir va paskaityti tokį laišką. Tai būtų tarsi dukros laiškas mamai. Kur tavo mamytė? Mažėkis. Bet jinai išgirdęs. Tegul jinai klausosi, tegul jinai girdi. Bet tai yra dukros laiškas mamai. Žinai, mama, atsimenu tą dieną, kai tu sakėjai, jog norėtum, kad tavo dukra pasaulyje būtų pati geriausia. Kad ji išpildytų ne tik tavo, bet ir savo svajones. Kad ji mokėtų viską, ką gali mokėti žmogus. Bet tik ne tai, dėl ko gailėtųsi. Atsimenu. Ta diena, kai tu sakėjai, supuodama mane savo rankose, bandėjai mintise piešti mano gyvenimo kelią, matyti mano paklydimus, mano nuopolius. Ir tik dėl to, kad tu galėtum apsaugoti mane. Apsaugoti nuo to, kas pritvindytų mano akis ašarų. Nuo to, dėl ko aš nemėgočiau naktimis. Ir nuo to, kas man skaudėtų. Mama, tu meldėjaisi, tau pavyko, pavyko ir man. Ir tebūnie pagarbintas aukščiausiasis, leidęs turėti tą dieną, kai yra šventė ir dar yra mama. Jos akis žvelgia tave, tyliai klausdamas, ar viskas gerai, kai po metų našta, sugrūpusių pirštų išlieka švelnumas ir pražiūrėtų akių šiluma ir vakaras tyliai dengia šešėlį, o naktis ima snausti mūsų šventoje sergėtojo būdį ir laukia ryto, kad vėl galėtų pamatyti savo atžalą ar bent jos balsą išgirsti. Ir visai nesvarbu, kaip
ir ką kalbėtų, kad tik kalbėtų. O mes vis skubam ir lekiam ir pateisinam save, kad užsijėmė. Pateisinam, kad ir nesupratingi ar nedėmesingi. Pateisinam, kad ir supykstam ant mamos, kai nesuprantame jos. Gerasis Viešpatie, saugok tą didį turtą pavadintą mamos vardu. Ir būk atlaidus jai, kai klausysi jos tylių maldų. Bijodu už tave, už tavo šventę, už tavo tėvelius, kad juos turi. Ačiū, Danute. Norim šokių? Ale? Nereikia, aš atsirsutinu. Ale, tai yra soti. Ale, jinai turtinga ponė. Va, o šiaip jinai vaidino dviratį. Labai gražus buvo skulptūriškas toksai objektas, pavaizduotas iš jos kūno. Aišku, neparodysim šiandien. Pirma, tai perbūtų žodžiai. Prieš jūsų gražus šventės. Ir tikimės, kad mes dar daug atkeliausim, pamatysim pasaulio, ne vien tik Lietuvą. Ir su naujomis kelionėmis. Du ratus aplink pasaulio. Kadangi tokia tema nebuvo pasiūlyta, pasakų nebuvo, tai aš tokį dviratį įpinsiu tokią pasaką gražią. Gyveno kartą studentai, absolventai, jau baigė mokslus aukštosios mokyklos ir susitinka į grupę susitikimą. Ir šneka visi, kaip čia dėjoja, visi vieni džiaugiasi, kiti dėjoja, stresai, problemos, sunkumai įvairiausi, pinigų stygius, laiko stygius ir taip toliau. Ir vienam šauno į galvą, kad einam aplankyti savo seną profesorių. Jis buvo labai pagarboj, labai gražiai dėstė jiems ir jie nusprendžia, nueina pas seną tą profesorių. Tas profesorius labai gražiai jos priima, tos absolventus, ir dabar pasižiūrėsi juos, sako, nu vat aš nu jūs pavaišinsiu. Ir jis jiem nueina gaminti karšto šokoladą. Jis jiem gamina karštą šokoladą, jie čia šnekučiuoja visi. Ir dabar ateina iš virtuvės profesorius, atneša padėklą įvairiausių puodelių. Vieni labai gražūs, ypatingi, ten jau subtiliausio porceliano. Kiti ten įskilę, trečias be aselės. Ketvirtas ten jau piešinys nusitrynęs, jau senas tas puodelis, nežinia kokio amžiaus ir kiek jam, kokios jis patirties, kiek jis turėjęs tų gerėjų. Ir profesorius stebi, visa grupė, visa buvusių studentų grupė čiumpa po puodelį ir laiko visi puodelius rankose, dabar prabyla profesorius. Sako, va žiūrėkit, kas vyksta, aš atnešiau jums karšto šokolado, jūs pasirinkot. Visi pasirinkot gražiausius puodelius. Tie patys, kurie negražiausi, kurie beselės buvo ten įskelti ar iš vis, netgi tokie jau visai aplūžę, sako, šitie ir stovi ant to padėklo. O sako, jūs dar ne tik tai, kad turit gražiausią puodelį, bet dar ir akim sekiojat, apžiūrinėjat kitus puodelius. O kas iš kokio, ar mano nebus gražiausias, o gal ano prastesnis negu mano. Tai vat sako, žinokit taip, kad gyvenimas mūsų yra karštas šokoladas. O visi šitie dalykai, visi stresai, visos problemos, visi sunkumai, visi tie vargai, visi stygius ir pinigų ir laiko ir taip toliau, visa tai yra tik tai puodeliai. Ir mokėkim džiaugtis tuo karštu šokoladu. Visai nesvarbu forma, visai nesvarbu nei kaip, nei kas, nei galbūt, nei kuo mes esam, bet tas turinys, tas karštas šokoladas, kurį turim išmokti ir visi džiaugtis ir visi jo mėgautis. Tai Nijolė, manau, kad... Yeah.
ši dėdas įdovina, lyg gyvomis, lyg pašakumų. O vakarais kažkur taip tolima, kažko nėra, kažko nėra į kartimų. Tokia tyla gyvybės metas, kasdienio širdyje. Tokia daina, kad užsimerkia, dainuodami, lyg mirdami, lyg pašakum, ten jauna širdy, ten dega vandenys ir dunai, ir dulkės vieškai, dar šiltos, besisavy. Įvairias formulės, todėl mokslinis fantastinis, kaip susikurti laiko mašiną, kaip nukeliauti į praeitį ir susitikti su ta mergaitė. Rodau. Palauk, Virginijau, pasakyk, kodėl aš išgyvenau. Nu ką, apie ką ten ta scena baisi? Ne, ne, ten iš prie scenos ir sustos. Ta moteris Jolė, jos vardas, ir iš tikrųjų galvoja, kokiais rūbais rengtis, kaip susitikti su šita savo vaikystės drauge. Ir aišku, daugybė ten visokių, na, įdomių dalykų, jūs pamatysite. Kortelis nemažas. Pirmasis apdovanojimas. Dėmesio. Lietuvos kino akademija sidabrinės gervės prizu apdovanoja metų geriausią filmą mokslinių fantastinių filmų kategorijoje numeris 50 ir daugiau, tiksliau N50 ir daugiau, sidabrinės gervės statulėlės įteikimui kviečiame filmo scenarijaus autorių ir režisierių, operatorių ir fotomontažistą, kostiumų autorių ir grimuotoją Virginijų Belašą. Iš tikrųjų nesitikėjau tokias labai originalius dovanas, nu labai.
dar ir valgoma vegetabo. Kažkada, ne iš karto. Tai va, aš labai noriu padėkoti, aišku, mamai, tėčiai, Nijolei, kadangi labai gražiai nuotraukų, Stepui už skenavimą, čia viskas surašyta buvo pirmame filme. Mačiau, mačiau. Jo, kad puikiai nuskenuota buvo. Kam dar dėkoja? Nieko nėra. Jo, ačiū, labai gražu. Antrasis apdovanojimas. Sidabrinė gerbė už metų geriausią pagrindinį vaidmenį pelnė Nijolė Mėlėžaitė. Aš noriu pasakyti, kad akimirka iš mūsų bendro darbo su Virginiju. Virginijus man sako, gerai, dabar tu ką nors galvok, aš tave iš arti paimsiu. Ir aš taip, čiukš, jis mane taip pliaukš, paskui sako, o bleka, ne, geriau iš noriu. Todėl mano patyrimą, bet jis man visą laiką kartojo, tu nebijok, tu atsiskleis, nes 50 metų, tai dar ne riba, prasideda gyvenimas ir aš to patikėjau, ačiū. Trečiasis gerbėjas apdovanojimas. Už metų geriausius epizodinius vaidmenis sidabrinės gerbės keliauja Rokui, Lukui ir Martynas Jėmerginų Žemina. Tai gal perduokis? Jo, mamai, Martino, mamai. Nes iš kur Martina toks geras aktorius? Iš namo. Penktasis garbingas apdovanojimas. Istorinių dokumentinių filmų kategorijoje iš 12 nominuotų juostų geriausias pripažintas Virginijaus Benešo filmas be pavadinimo. Jis įvertintas auksinės gervės prizu ir statulėlę. Už filmą be pavadinimo auksinės gervės. Čia kur kas auksinės gervės. Ir taip, dar ne visi prizai. Ta pati Lietuvos kino akademija. Jos autoritetinga komisija vienbalsiai nusprendė paskirti sidabrinės gervės prizui prizą Steponui Kubeckui. Kompiuterinė grafika ir specialiosios kūjo efektus įteikėme istorinėme, turbūt, taip, istorinėme dokumentinėme filme be pavadinimo. Tai va, už specialiuosius efektus ir kompiuterinę grafiką. Ačiū. Kirtinė. Taip. Taip. Už 50 metų geriausius, pagrindinius ir epizodinius vaidmenis gyvenimo scenoje auksinės gervės statulėlė apdovanojama aktorė. Nijolė Janėlėlė! Prašom teisingai suprasti, čia jau už filmą, čia už gyvenimo scenoje. Už gyvenimo scenoje. Už vaidmenis gyvenimo scenoje, čia kur kas plačiau. Palauk, tai taip išeina scenoje, aš 50, tai iš viso man 70. Tu negimusi jau vaidina. A gali kun daugiau suprasti apie tum gyvenimą? Alibiški gali. Karek į su savim, į su kitas, atsargę. Kana gera kaitė liūti tikėjimą.
kad žmonės savusis reik saugoti. Ir visko, kas tyvskiai, kas saugom tavo gimą, iki užmata, kol būna. Ja, čia davaks, čia motina, va jau veizėk į vagūnį. Taip ir pasakyta daugiodytės Viktorijas. Ir nijolė mes žinom, kad tu tuo žodžius didelį vertini ir į savo širdį. Čia toks mūsų atvirelė padaryta specialia tau. Priimk tom kol kas. Ja, čia šitai materialinė duovenelė užkodauta su tam tikra prasme. Kadangi tu vakalė esi didelė geri kulinarė, kapti kokį kruobą keptis naujį patiekalą pastavis, vupitelnis geros tai neturi. O žinoma, jie jau turėtume, tai jau tai patiekama būtų Hollywood'e lygiai. Tai jau duris neužsidarytų. Bet dabar ir tiek toks dalyks. Dėl ko čia tu keišita ir tai vaisė? Motriškas, kad atėn prie tos ribos, kad runo jubilėjame šiandien naminavojam, ar mes didelė ir tai apmyslė, Jėzų, Jėzų, nu nejaugi čia ir teik daug, kažko bėjai. O aš pasakysiu tau, čia ir teik, kiek mes bėjom. Bet pavyzdė, kad tas ir daug. A tas ir visai nedaug. Ir žinok, toks tau ir misija dabar. Tu gali arbėlių pripėti. Kad tu liksi, kad tu liksi veina. Tu nustepu veina, tu savo metelius glaudyk, vis apmastydama. Į kada susanu sutvarkysi, veizė, kokį tau prasmė nušvies. Čia ir tavo gražiai kvepuantis šveisi metą. Žodžiai, supraregėjimą. Aišku, mes norėtume pamatyti tavį tuo minutę, kad jau būsi pabėgusi. Nu, bet gyvenimo prasmė tau tikra pasimatys. Taigi, atėjasi, tai pabėgsi. Ne, čia tik tau veina. Būtų gera, kad asistents priimt. Aš gal patys. Tumba. Kol žemaičių sugužėjai į išvalės jo bėgės, su pasveikinta vaikioji, čia vaikelės užkaukuoji. Oi, lyra, oi, lyra, gražina vaikyja, mažėkė ir vykšė, kur sugimė. Oi, lyra, oi, lyra, gražina vaikyja, mažėkė ir vykšė, kur sugimė.
Linkėjimų kuo gražiausios sveikatas, kuo stipriausias būtų dėkta, būtų straipsnė, žemaitėlė labai faina. Oi, mylė, oi, mylė, maži žemaitėlė, mažiai gėlėkštė, kur tu gynė, oi, mylė. Žemaitiško kulinarinį paveldą. Čia štai mūsų švens valgys kastinys. Mūsų teisinga kulinarinis paveld sudarys iš trijų pagrindinių dalykų. Kastinys, karštas bolvės ir vyra rodo. Ir karštas bolvės. Ir sama ponė. Karštas. Ta dabar kveitam, kadangi jau seniai baėdėm, paėsti žemaitišką kulinarinį paveldą išbandyti. Prašom visus jau dabar pristalą. Programa baigta. Pastebėjo tokį unikalų dalyką, kad visi buvo beartinami
teigiamai ir labai gerai, tačiau kai praėjo retro panelė, keturi vyrai pakėlė du kartus. Ir netikoja. Šaukau 20. Nu ir ką? Sakė, keturi vyrai po 15 balų dar. Tad rezumuoja, nugalėjo draugystė. Nuotik. Dar kartelį. Ačiū. Šypsenas, mergytės. Sako, kad dirbo FTB ir iš tiesų tai ten, su policija turėjo reikalų, dirbo slaptose patarimo Putino kabinete, ar ne, patarinėjo širdį, jos apie ją rašo knygose, laikraščiuose, spaudoje, ją tapo ir piešė dailininkai, buvo slaptoje agentėmi. Dar kažką tai. O čia va, baronas. Čia, gerbėjai širdis sudaužytas. Ai, čia taip. Ir iš tiesų tas rafinuotas skonis ir meilė baronui, klasikai, alemandui, visam kam. Ne tik dviratis, bet ir dviratis su varikliu. Taip, visada yra ant bangos. Man yra abejonė dėl kelių nuotraukų. Va šitas atvejis, Nijolė, tu čia turėtum pakomentuoti, va čia, kaip čia tau pavyko? Nu, kada aš ten buvau? Bet čia su amerikiečiais? Greičiausiai taip.